Buvo karnuota labutės kailiuku. Mėlusios, o kur mes be jūsų? Ir išduosiu vis dėlto paslaptį. Mielos moterys, merginos ir senjoros, meškuičių modeliai buvo išvykę į turnė po Europą. Ir čia jums ne baikos, o tuoj pamatysit super liuksą, super liukso kostiumėliai 2006 pavasaris ir vasara. Taigi, mielosios, jūsų teismui nuostabiausių, gražiausių modelių iš meškuičių kostiumų šou! Maestro! Šitas elegant kostiumėlis skirtas jums, gimnazistės. Jūs drąsiai galite keliauti į diskotekas, į gimtadienius, į naujųjų metų vakarėlius ir šiaip jau linksmam pobūviui. Ačiū, Onyta, ačiū. Paploja! Muzikėlė. Pasižiūrėkite. Merginos jau.
ji labiau patyrusi manekenė visais klausimais. Ir ji pristato kostiumėlį, kurio pavadinimas Morkūnų prūto paplūdimys. Taigi, mes kartu su Stanislava jūsų laukiame vasarą su begale panašių kopijų kostiumėlių. Paplojim Stanislavą! Nuostabu, žavu! Elegantiškiausią kostiumą, kuris skirtas salonų tigrim. O modelis super žvaigždė Meškuičių seniūnijoj Algimantė. Mes sužavėti, ačiū plojimai! Negaliu sulaikyti ašarų, tiesiog nepagėjus. Nuostabu, nuostabu. Kągi, tęsia mūsų fantastišką pasirodymą. Ir modeliai žengia į podiumą mūsų Meškuičių žvaigždės toliau. Atlikęs, taip sakant, ta praktika. Jis savo patirtim, taip sakant, techniką pasidalins su jum moteris pageidavim. Tai tarp mūsų. Na, o kaip jis juda šitas moteris? Simonyte, užpakaliuką, užpakaliuką. Nuostabu, nuostabu. O, mes sužavėti jūsų nuoširdumu. Ir kągi, dar mūsų vienas modeliukas, maestro.
tikrai mūsų įmantuitė. Įmantuitė. Jauniausiai iš modelių. Mėly vaikinai, šita gražuolė nuo kitos savaitės pradžios pradės savo praktiką ligoninėj. Taigi, prašau, sakant, nesnausti, ši mergina daug žadinti. Jūsų praskinti man tėlę pavino nekstasi. Nekstasi. Šiaip urgėniuko truputėlį ir šiaip kokių nekaliuko. Ačiū į mantutę. Tu nuostabi, šaunuolė, šaunuolė. Tvoje vainė gerčių salė. O nuostabu, o ką? Jūs mus papilėjo savo plojimui, savo nuoširdumu, savo džiaugesiu, mes jūs mylim, aš jūsų bachūras. Na, o dabar visas merginas prašom į podiumą. Prašom, maestro. Mes išvystam pristatyti modelių į gruždžių parapiją. O mus pakeis, mielosios moterys, mus pakeis vyriškiai iš gruždžių. Tai Alvydo Kantausko vadovaujama liaudiškos muzikos katela. Taigi, atėjo.